Tai kokios jūs mintis po rungtynių? Manau, pirmą ir antrą kėlinį visai neblogai žaidėm. Klausėm trenerio nurodymų, aišku, buvo geriau galėjom padaryti. Ir trečiam kėlinį buvo jau 3-0 laiminėjom ir mes tiesiog atsipalaidavom ir žaidėm ne pagal trenerio planų ir galutinis rezultatas buvo pralaimėjimas 5-3 prieš Kauno City. O bendrai ką po pirmo ir antro kėlinio akcentavo treneris? Pagrinde akcentavo, kaip gynybui labiau žaisti, nes svarbiausia gynyba yra ir po to į polimą. Tai manau, antram kėlinį buvo vis geriau gynyba ir tiek, gynyba buvo pagrinde. Bendrai labai daug žaidėt gynyboje šiose rungtynėse, tiek pirmam, tiek antram ir trečiam kėliniuose. Tikrai daug praktikos gavot. Ko labiausiai pasisėmėt šiose rungtynės? Manau, pasisėmėm, kaip žaisti prieš vyrus, skirtumas yra ir prieš savo amžius. Matosi, kad ir greitesni, ir tvirtesni, ir žymiai sunkiau žaisti fiziškai, bet manau, geras pasiruošimas prieš pasaulio čempionatą ir manau, mums tik į gerą pusę eina tai. Prieš rungtynės darant apšilimą, pirmą kartą pamačiau rinktinį tokį užsivedimą prieš draugiškas rungtynės, viens kito palaikymą nedainavot, ten šaukėt, riekėt. Iš kur tai atsirado ir kokios jūsų tradicijos, nes anksčiau jaunimo rinktinėse to nesumatė? Nu, pas mus va yra fizioterapeutas Erikas, pagrindinis, kuris užveda mus visą. Ir visa komanda irgi visada užsiveda, kapitonas Ilja Michalevič visada bando visus užvesti. Ir visi komanda viens kitą palaiko ir bando viens kitam padėti, kaip ir gali, ir kad būtume geresni kiekvieną dieną. Ačiū. Ačiū.